Koks paramos gavėjo įsipareigojimų laikotarpis? Paramos gavėjas prisima įsipareigojimą prižiūrėti, apsaugoti ir ugdyti įveistą mišką 12 miško augimo metų po miško įveisimo arba miško želdinimo ir želimo projekto sudarimo, kai nereikalingas papildomas želdinimas. Įsipareigojimų laikotarpis pratęsiamas dar 2 metams, jei po miško želdinių ir želinių kokybės vertinimo, atlikto 7 augimo metais, nustatoma, kad medžių tankis įvertinamas blogai arba nustatoma, kad miško želdiniai arba želiniai žuvo. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje.